Sveiki, tai jums klubas Fishing with Style. Šiandien laidelėje parodysiu, kaip aš vienas nusileidžiu valtį elektrinio inkaro pagalba, aišku, reikalingas pultelis ir kaip ją prisitraukiu. Labai patogus dalykas ir tą inkarą galima naudoti ne tik inkaruotis, bet jis puikiai irgi tinka vat, valtis įsileidimui ir prisitraukimui prie kranto. Tai šoku į mašiną ir tada žiūrėkit, kaip čia viskas vyks. Ai, reikia būtinai nepamiršti, atleisti, laisvą kritimą padaryti.